Lorenzo Williamsas gražina kamuolį į žaidimą. Ir stepautą taiko Antanas Kavaliauskas. Ir netaiklus metimas ir atkovoja kamuolį Benas Mečinas. Į priekį jau skubo Žygimantas Skučas. Perdavimas Lorenzo Williamsui. Ir Ulanovui galbūt ir pagalbos dabar reikės. Jų nuomonė buvo žaidybinis, kai buvo pataikyta Edgarui Ulanovui. Teisėjai nematė, kad buvo šiek tiek kraujo. Ir 8 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Benas Mečinas. Jo prasiveržimas, sudėtingas metimas ir jis yra taiklus. Aizė Hartenšteino, taigi 11 kitų žaidėjų jau rungtyniavo. Medžiagas iš toli, 3 taškai. Ir pataiko Benas Mečinas. Benas Mečinas. 2 taškai reikštų pratesimo, jeigu pataiko apibaudas Benas Mečinas. Lietkabelio situacija yra tikrai nebloga. Benas Mečinas pataiko apibaudas. Žalgirio laivas kesta, bet Benui Mečinui reikia pataikyti baudas. Pirmąją jis pataiko. Pataiko Benas Mečinas, tokiu atveju galima prasižengti. Lietkabeliui taip ir yra, Beno Mečino bauda yra taikli. Pieno žvaigždžių komandos puolimą. Na, panašiai beje yra ir su... Nepradėjo rungtynių starto penkete, bet tai yra suprantama, kodėl jis šiandien rungtyniauja nuo dvikovos pradžios. Taip yra todėl, kad Karaliaus Mindaugo taurės turnyras Žalgirio arenoje vasario 18-19 dienomis, tai bus finalo ketvirtas, o ketvirtfinalyje Lietkabelis žais su Dzūkija svečiuose. 6 taškus ir tai yra 2 daugiau nei jo vidurkis. Tai Karlis Babkauskas pasirodo aikštėje, matėme ir visai gerų Karlio Babkausko atkarpų. Vos 45 sekundės lieka iki antrojo ketvirčio pabaigos. Stepono Babrausko diskusija su Gvidu Gedvilu. Mečinas. 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos. Mečino metimas yra taiklus. Egidijus Dimša netrukus grįš į aikštę. Sudėtingas Mečino metimas. 8 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Mečinas. 3 taškai. Benas Mečinas. Čia Rinkūnas bėga į priekį. Kšištofas ir metimas netaiklus. Mečinas. Atkovoja kamuolį, čia jau ne jos stichija. Pirmauja visų rungtynių metu, bet tenka žaisti aukščiausią pavarą, tenka žaisti didžiausių intensyvumų. Na dabar jau turbūt ši nesportinė ir techninė pražanga nubraukė. Pergalė dar vieną švenčia Lietkabelis, pralaimėtas netgi 19 taškų skirtumų susiteikimas teko visų rungtynių metu. Jį demonstruoti Lietkabeliui.